noriu dar pridurti apie tą taisyklę, kad nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Apie tai, kad lietuvių vėlavimas gali į naudą išeiti. Ir štai mes esame čia Dvarčiškių kaime, rytų Lietuvoje. Ir čia, ką aš dabar žinau apie šitas vietas, aš žinau, kad šitas Švenčionių kraštas, Švenčionių, paskui ten artimesni tie būtent rytų Lietuvos aukštaičių ten tie rajonai, tai jie išsaugojo pačią vertingiausią tą liaudės dainų masyvą. Tai yra pačios seniausios, pačios gražiausios liaudės dainos. Ir mes dabar, sakykime, kada atliekame apeigas, tenai santuokų, arba ten galų galę to palaiminimo apeigą, mes dainuojame dažniausiai šito krašto dainas. Nes tiesiog stebėtina tenai tą jų tą simboliką. Tokia archainė, labai graži ta simbolika. Taigi, aš pasakysiu taip, kad kada prasidėjo tas kraštotyrio sąjūdis, kada kasmet pradėjo reiškia važiuoti tos ekspedicijos, tokios masinės ekspedicijos į rinkti tautosaką ir tą etninę kultūrą, tai kitos Lietuvos vietos, a ten Suvalkyje, ar netgi ten Žemaitija, sakykime, arba Vidurio Lietuva, tai buvo modernizuotos jau jos. Čia taip ir norisi dar kartą priminti stereotipą, kad civilizacija vadinama ateina iš vakarų, o dvasingumas iš rytų. Tai Lietuva šiuo atveju vėl toliau išlaiko tą pačią ašį, kryptį. Ir Lietuvoje, nereikia į Indiją važiuoti, dvasingumas yra rytuose ir Švenčionys yra rytuose. O vakaruose pirmosios knygos, pirmasis katekizmas, labai gražus pažangų žinojimas, tačiau kartu nušluojantis per mokyklas, per visą vakarietišką švietimo sistemą, liktai, bent jau mes taip samprotaujam, gal iš tikrųjų ne taip buvo, gal mažoji Lietuvoje buvo ir dvasininkų, ir vaidilų, ir 17 amžiuje ten buvo visko, bet 20 amžiaus pradžioje, kai vyko ekspedicijos, jau pasidarbuota ten civilizacijos, o čia dar rytietiška dvasia. Tai įdomu, tai ką dabar galim pasakyti, jeigu pratęs šitą liniją, kad gudija dabar vėluoja labiau negu mes Lietuviai, jau vėluojame. Šiame 21 amžiaus ir integravimuose vėl į vadinamosius vakarus, reiškia, civilizacijos krypti, dabar vėluoja gudai. Tai gudai, ko gero, bus tas atradimas, vėl didysis indoeuropeistikos ir baltistikos tame tarpe, kai paaiškės, kas ten išsaugota iki 21 amžiaus. Kaip bet pačiam gudai regisi, gudyje, iš mūsų baltiško žvilgsnio. Nu, iš tiesų, gudai daug ką yra išsaugoję, bet ką vis dėlto, kaip man atrodo, man teko domėtis ir gudų folkloro, liaudžios dainom, tais rinkiniais, aš pats turiu nemažai sukaupęs tų gudų, tų rinkinių, tai suprantat? Reikalas tas, kad krikščionybė pas juos yra daug anksčiau atėjo negu pas mus. Ir pavyzdžiui, kiek tenka pastebėti, liaudės dainose visur tie figūruoja šventieji, krikščionių šventieji. Taip kaip ir Latvijoje. Latvijoje anksčiau krikščionybė atėjo negu Lietuvoje. Taip kad lietuviai, jie tokia įdomia jų padėtis yra, žinai, tarp kelių kultūrų, tarp kelių religijų, tarp tų kelių civilizacijų. Ir jie sugebėjo išlaikyti tą savo tokį tą, sakyčiau, tą visą savo skrynę, savo lobyną. Išlaikė vis tiek, nežiūrint to, kad čia siaubė, kaip tai galėjo. Reikalas tas, kad, kiek aš žinau, tą lietuvių liaudės tą dainyną, tuos tūkstančius dainų, tai ten labai mažai krikščioniškų į tą, reiškia, atėjūnį, labai mažai.
mažiau negu gudų folklorė, mažiau negu latvių folklorė. Taip kad ta prasme man Lietuviai yra tokia, atrodo tiesiog tokia rinktinė tauta Europoje, kurie sugebėjo išsilaikyti per visą tą siaubimą, tą civilizacinį. Gal čia šioks toks idealizavimas, nes Lietuva nesibaigė ties pasienio linija Švenčionys Lentupis. Jis prasidėjo toliau ir ta ankstyvoji krikščionybė Gudijoje, tai turimome rytų krikščionybė, tai jinai dalį Gudijos tik palėtė, o ta bent jau nekrikščioniška rytų prasme Lietuva, tai jinai tos pačios mūsų Lietuvos dalis. Tai va ta dalis Gudijos, kur krikščionybė rytietiška anksti netėjo, tai jinai ir yra ta Lietuva. Tai matyti, ten dalis Lietuvos mūsų yra, su tom pačiom sutartiniam, su tom pačiom rugiapjūtės dainom ir kalendoriniam. Gal negalima taip apibendrinti visos Gudijos, taip paprasčiausiai. Sutinku, teisingai, nes tu manai galvoji taip pat teisingai. Jie kaip vakarų Gudija, gal vadintų tą Gudiją, kuri Lietuva iš tikrųjų yra taip, tik už sienos atsidūrusi, jinai turėtų dabar būti dar labiau užsikonservavus negu Švenčionyje. Šio laikiniam žmogui, jaunam žmogui, kuris 21 amžiui iš viso linkęs būti bedieviu, taip sakykim, sekuliarus, man nepatinka tie žodžiai, bet bedieviu, laisvu, laisvamaniu, laisvai manančiu, labai geras lietuviškas žodis, jam galbūt ir mūsų ta tradicija lygiai tokia pati gali pasirodyti nuobodi arba mistifikuota ir nereikalinga atgyvena, kaip kad ir krikščionybė kai kam atrodo. Tai kuo tai gali būti patrauklu ir ar atvirkščiai galbūt jaučiamas visai kitoks požiūris, negu aš dabar sakau, gal yra būdų, kaip jaunas žmogus dvasingumą ir religingumą per baltišką tikėjimą atranda tarsi naujai, tarsi galimai patraukliuose ir modernumui neprieštaraujančiuose pavidaluose. Kitaip sakant, tiek dievai kalbėjimai apie tokius dalykus, amžinoji ugnis, vanduo, šiuolaikiniam cinikui, materialistiškai, vakarietiškai, civilizuotam žmogui gali būti patrauklau. Gal čia paskutiniai mūsų asmeniai arba žmonių, kurie turi tą sąlytį su etnografiniu kaimu, paskutiniai pasispardymai, gal jau viskas ir daugiau nieko ir nebus. Tiesiog tai nereikalinga. Ką čia, kai kas pasakytų, žaidžia Romuva ir taip sako, žaidžia dar. Tarsi bando pratesti tai, kas jau privalėjo išnykti ir natūraliai išnyko, reanimuoja, kiek tai turi perspektyvas į ateitį, žiūrint į jaunus žmonės, į jų naują šio laikę modernę pasaulyje žiūrą. Kaip pačiam atrodo? Aš galvoju, suprantat, lietuviai, baltai, tuo jų savitumas yra štai koksai yra. Tai, kad jie gyvena savo žemėje. Tai yra svarbiausias dalykas. Ir ta Vykintas Vaitkevičius tą gerai parodė, man atrodo, labai reikšmingai parodė, kad pavyzdžiui, tas žemės, tas šventumas, jisai pasireiškia tų šventų vietų gausa. Pavyzdžiui, Žemaitijoje, ta knyga jos tora Vaitkevičiaus, Žemaitijoje 1000 šventvečių, palyginus ten koks ketvirtadalis Lietuvos, o ten 1000 šventvečių. Dabar jis antrą tomą didžiulį išleido rytų Lietuva, ten vėl dalis Lietuvos, ten 1500 šventvečių. Ir ką reiškia tos šventvietės? Jos reiškia, kad visur jos tarsi gyvena, žinai, ar šventas akmuo, ar medis, ar šaltinis, ar kalnelis, ar kokia pelkė. Jos tarsi pulsuoja tokia ta senoji ta gyvybė. Tai religija būtinai turi sėtis su šitom žemės galiomis. Ir tas mūsų, tas judėjimas romovietiškas, jisai kaip tik ir į tai orientuotas, būtent į ryšį su žeme, su saulė, žinoma, su gamta, su gamtos reiškiniais, tos kalendorinės šventės visos, jos tarsi mus daro vis dalimi šito pasaulio. Aišku, tie, kurie miesto gyventojai, arba ten didmiesčių, aš turiu galvoje vakarai, Amerika, tenai, taip toliau, tai jie yra vargšai žmonės, labai dideli vargšai, nes
nes joks New York'as, joks kitas didmestis niekaip jiems negaivins tos senos dvasios, tos žemės tų galių. Nei saulės, nei mėnulio, nei kitų tų šviesulių, kurie visą laiką, mes patys žinom, mes pažiūrėjom Vilniuje, tai mes tą mėnulį tik tai retkarčiais pamatom kažkur, tai žinai, pasirodant, netyčia. O čia, kuris prie žemės žmogus gyvena, jis visą laiką jam tas mėnulis yra reikšmingas, jis jaučia jo tą visą tą švytėjimą, tą jo galės. Tai va, tai aš galvoju, kad tam, kad mūsų ta tradicija toliau gyvuotų, reikia iš tikrųjų visai priimti tą jaunimo pastangas eiti į tą mūsų kraštą. Būti, reiškia, įsijungti tą žygeivišką judėjimą. Kurtis ten sodybose kažkur gamtoje. Gyventi gamtoje, taip sakant. O dabar, pavyzdžiui, galiu pasidžiaugti, čia prieš porą savaičių atvažiuoja du vyrukai čia pas mus į Dvarčiškių kaimą, atvažiuoja ir ateina pas mus pasikalbėti, sako, o mes čia jau kuriam savo gyvenvietę, o čia pat Antasarėje, netoli, už 3 km gal, sako, mes jinai kuriam savo gerai ten alėja, mes statom savo trobą, mes norim tą tokį, bet jaunuolį abudu ten kažkart po 20 ten su kiek metų. Mes čia norim savo tokią gyvenimą tai kaip ir formuoti. Ir tie judėjimai yra, jie visur yra. Ir būtinai o šitiem tokiem ieškotojam gamtos, jiem būtinai reikia tų dievų. Būtinai, nes tik tada gamta jinai įgauna savo tą tuos metmenis tokius, kaip sakant, ir kosminius, ir gamtinius, kada jie juose figuruoja antgamtiškumas, kada tos galios, dievų galios, kada reiškiasi. Tai tada tu tikrai tada jau gali save laikyti to pasaulio žmogum. Ir tie judėjimai jų vis daugėja. Vat man teko matyti per televiziją apie visokias kolonijas. Dabar Europoje pilna tokių naujų formuojasi kolonijų. Jie gamtoje įsikuria, jie ten nuo keliasdešimt iki kelių šimtų žmonių ir jie stato savo būstus, jie augina savo daržovę, savo visą pragyvenimą rūpinasi, vaikus augina ir toks matosi, kad yra traukimas į tai. Lietuva, kuo jinai yra jos visa galia, būtent gamta jos yra pati įspūdingiausia. Tai va, tai gamta, aš sakau, to pačiu ir dievai, tie senieji dievai, tos šventos vietos. Ir pavyzdžiui, tos knygos Vaitkevičios, ką jos sako, kad yra galimybė atgaivinti tas vietas. Pavyzdžiui, jeigu yra žinoma, ten čia viena šventvietė, ar ten koks šventas akmuo, ar ten koks kalnelis, tai jis ir turi gyvuoti ir toliau. Prašau, turi ką, lankyk tą vietą, tuos akmenis, tuos kalnelius, kuriank ugnyje, gėdok tas giesmės ir tu taip atgaivinsi jas, atgaivinsi šitą visą seną tradiciją. Kartais sakom, kad yra dievai. Tai kokios tos galios baltai, kurios slypi už ugnies, už vandens, už dangaus, už šitų žemiškų vaizdinių, kurias vadiname dievais arba galiomis, kaip jas įvardinti ir kokios pagrindinės buvo lietuviams. Žinom, kad jų tų galių yra daug. Kokios yra pagrindinės žmogui gyvenančiam tarp žemės ir dangaus, gimstančiam ir mirštančiam, ko jis turi šauktis, kaip jis turi šauktis, kokių pagrindinių dievų. Ar užtenka turėti vieną dievą, dangaus dievą, kurieje pramžių ar dar kokį, ar reikia lietuviui nuolat kreiptis į ką? Mes paprastai, kada mes atliekame tas savo apeigas, tokias, būtent šeimos apeigos, čia aš turiu galvoj santoką,
paskui tas palaiminimas. Tai mes visą laiką pastoviai kreipiamės į dievus. Tai yra, pirmiausia yra pagerbima ugnies deivė Gabija, aukojama Gabija. Tai po to periname į toliau gerbimą žemyną, deivę žemyną. Ten yra grūdai paprastai barstomi, gėdamos giesmės žemynai. Kadangi žemė iš tikrųjų jinai viską augina ir mus nešioja. Tai po to, reiškia, tokie yra sutvirtinimo apeigos, kada pavyzdžiui, reikia prašyti pagalbos to didžiojo dievo perkūno, kreipiamas į jo suprašymo, kad tu sujunkimus, sutvirtink tavo stiprybė, tavo galybė, lai padeda mums gyventi ir būtų mums toks maloningas. Tai čia tada kreipiamas į perkūną irgi giesmės, irgi aukojimai, ir ugniai, ir ten aš gintarą dulkės pilu. O paskui, kada reikia jau minėti laimą, deivę laimą, kuri rūpinasi ir šeima, ir vaikais, tai vėlgi kreipiamas į laimą, gėdamus giesmės laimai. Tai va, tai yra tokie konkretūs dalykai. Arba yra kūdikio palaiminimas irgi taip pat. Reiškia, dievai tenai, mes minime dievus ten, kur mūsų tos apeigos tarsi reikalauja. Mes kreipiamės į tas galias, kurios mums padėtų. Tai va, toks tų dievų tas ir buvimas su mumis. Tai. O dievas, kai mes sakom tikrinis žodis, dievas, Gediminas minėjo dievą, kas turime tada, kokia galia, kokia dievybė turime? Matai, paprastai tai yra, čia kaip irgi ant to naisių to dievų kalno mes buvom susirinkę, tai čia buvo pramžius. Pramžius tai yra paprastai yra, pavyzdžiui, tokia nuomonė, kad jo atitikmuo pramžiaus yra pasaulio medis. Tai irgi vėl toksai visa apimantis, toksai kosminis tas dieviškumas, kurio reiškia šaknis siekia žemės gelmes, kurio viršūnėse tai yra tie dangiškiai paukščiai. O tas žmogaus pasaulis yra būtent tas vidurinioji dalis, tai yra būtent bičių pasaulis, darbininkių. Kaip žmonės darbuojasi, kūrė pasaulį, taip ir bitės, kurius mezga. Tai va toksai, čia yra kaip tik to praamžiaus, tos, kaip sakant, jisai apriepia tuos visus tuos kosminius žemiškus dalykus. Tai va, bet aš, pavyzdžiui, jis yra tas dievas, yra dievas, bet dievas, supranti, dievas suprantamas taip, kaip maždaug, kaip šitas, kaip indų brahma. Irgi neturi kažkokio asmeninio ritualo, pavyzdžiui, kiti dievai, tai jie turi tokį asmenį ritualą, apeigą. Tai perkūnas pagarbinamas tam tikrų būdų, tai žemyną, tai laimą. O jau šitie, tie kosminiai dievai, jie tarsi tokie dievai kūrėjai. Ir ten, kad, kaip sakant, nu, juos kreiptis mes net neturim tradicijos iš tikrųjų. Ir jinai nereikalinga, nes čia kaip sako tas Deus oteozus, čia jau tų religijotininkų nuomonė. Tie dievai kūrėjai, kurie atsitraukia nuo šito pasaulio ir geriausio atveju stebė, kas čia darosi. Tai taip aš manau. Tai pas kuriuos mes
susijungiam su kuriais po mirties, kur mūsų sielas keliauja pas Dievą kurėją, kuris stebi atsitraukęs ir tada jau jis mus priima, ar dar mūsų keliai tie vingiuoti labai būna po mirties ir keliauja per kitus, per kitų dievų sferas kažkokias. Koks santykis to Dievo, kuris iš tikrųjų tik stebi su pomirtiniu pasauliu? Tai ir yra tas Dievas dausose? Tai iš tikrųjų ten yra tas, kaip sakant, tas požeminis pasaulis, šaknis pasaulis. Jisai priklauso tai sferai. Jau pradėjom pasaulio pradžią, reikėtų aptarti ir pabaigą. Tai taip, apie pabaigą, apie... Reiškia, taip, aš pasakysiu. Man yra artimiausia ir man žmogiškiausias tas įvaizdis po mirtinio gyvenimo, tai yra grįžimas į protėvių šalį, pas savo protėvius aš grįžtu. Kaip tenai viskas toliau klostosi, viskas, sakyčiau, man ypatingo tokio susidomėjimo nekelia. Nežinau, ten visi aiškinime, kad einam Dievo, arba ten keliavome į Dievo karalystę ir taip toliau. Nu, man tas didelio, kaip sakant, nekelia man susidomėjimo. Galbūt keliausiu į Dievo, nežinau. Bet man svarbiausia, kad aš susitiksiu po mirties su savo artimaisiais, su savo protėviais. Ir va, tas susitikimas yra svarbiausias. Ir nesvarbu, per vandenį ar ugnį, taip, per pelkę ar per dangų. Bet jis čia ko gero siejasi su vandenimis ir apatinė sfera šaknų, arba pakilimas į mylintą pasaulį, garų pasaulį, kuris daugiau siejasi su dausomis, reiškia. Tai yra dvi kryptis. Ir vėl ta pati šiaurės pietų kryptis lietuviams, kuri yra sakralinė. Tai ar paties mintyse yra galimybė kažkaip diferencijuoti tą pomirtinį pasaulį? Krikščionys tai susijęs su bausme, sakysim, keliavimą žemyn, o su keliavimą viršun su palaima, jau religinė, pas mus kas nors gali būti tokio mūsų religijoje, kas ištirtų pomirtinės būsenas pagal, ne tai kad pagal nuopelnus, pagal dvasinius pasiekimus, pagal žmogus brandą, nes iš ties vieni kūnais ir gyvena, ir miršta kūnais, kiti dvasia įgyja ir sustiprina dvasia. Negi visi keliauja į... Reiškia, Sokrato apologija. Platono tas tomelis, lietuviškai buvo išleistas prieš kelias dešimtmečius. Tai ten jisai samprotavo apie savo tą pomirtinį tą kelią. Tai man labai patiko Sokrato tie svarstymai. Jis tarp kitko labai kažką panašaus jisai kalbėjo, tai ką aš sakau, bet aš įmu irgi pagal mūsų tą liaudės tą tradiciją, tas įimas į protėvų šalį. Tai Sokratas sako, kad aš labai laukiu to, aš visiškai nebijau mirties, žinau, kad aš einu į tą protėvių šalį, aš ten susitiksiu su savo labai gerais artimais žmonėm, ten taip pat susitiksiu su dievais, su geraisiais dievais susitiksiu, ir jis taip labai, labai, taip sakant, šviesiai optimistiškai apie mirtį kalbėjo. Ir aš, tas man yra artimiausias jo tas variantas. O kaip, dar, kadangi čia yra labai svarbus dalykai, mes kažkaip nuo to išėjimo kalbam, iš tikrųjų apie ateimą ir pasaulio kūrimą nekalbam, apie pabaigą. Tai kaip baltiškoje pasaulyje žiūroje mirtis suvokiama ir ar jinai džiaugsminga turi būti šventė, pakili, ar tokia krikščioniškai irgi nudelbus atis liūdna, kaip pats suvoktum, nes dažnai mes dalyvaujam likti krikščioniškoje atmosferoje, mes vis tiek ne taip, kaip liktai mes norim, bet kaip jau yra priimta, raudoti ir panašiai. Kaip iš tikrųjų reikėtų pagal baltišką visą šitą studijas, ką pats daugybę metų tyriai, kaip reikėtų ar raudot, kaip rauda mūsų močiutės, ta žanras raudų net yra, ar gal kitaip kažkaip elgtis šio laikinio žmogu. Tai, kas yra tas, pirmiausia, tas... Tas liudesys, tas raudojimas, jisai yra labai natūralus. Tai yra lygiai taip pat, jeigu tu atsisveikini su žmogium, kuris iškeliauja galbūt visam laikui, kažkur išvažiuoja, nebūtinai miršta, jisai tu atsiskirini su juo.
Ir tau liūdna, tu liūdi su to, kad tu su juo daugiau nepasimatysi. Čia ir labai žmogiškas liūdesys. Bet reiškia, turint galvoj, kad įsitikinimas yra, kad gyvenimas toliau tęsiasi protėvių šaly, tai reiškia, ta liūdesį nuramina šiek tiek, kaip sakant, apramdo būtent tas įsitikinimas, kad toliau laukia protėvių šalies tas susitikimas. Ir tai yra netgi džiugu, tam tikra prasme džiugiai tokia nuostata, kad tu pasimatysi su savo mirusiu tėveliu, su savo mirusiais seneliais, su savo giminaisiais, čiais mirusiais. Tai yra puiku. Bet liūdna, kad tu su atsiskiri, vat gyvėjai atsiskiri su tokiu žmogum. Taip, kad čia tokia, vėl tokia pusiausvyra yra vėl. Čia beveik tinka ta Rimo tūto sutarjėlą.